Labadiena, jūs žiūrite kovo 5 dienos naujienas. Dėl finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos direktoriaus Vitalijaus Gailiaus ir jo pavaduotojo Vytauto Giržado atleidimo valdančioje koalicijoje tvyro įtampa. Premjeras Andrius Kubilius dar kartą pakartojo, kad finansinių nusikaltimų ir tyrimų tarnybos vadovo atleidimas buvo klaida, o vidaus reikalų ministras Raimundas Palaitis paskelbė nežadantis trauktis iš pareigų. Bendrai dėl FNTT vadovų atleidimo reikalo savo nuomonę aš jau esu ir anksčiau pasakęs, ir dar sėkį galiu tą patį pakartot. Mano nuomonė, toks vadovo atleidimas buvo klaida. Be abejo, būtų geriausia, jeigu liberalų ir centro sąjunga ir ministras Palaitis suprastų, kad į komisijos nuomonę negalima nereaguoti. Ministras turi turėti premjero, prezidentės ir Seimo daugumos pasitikėjimą. Aptarsime susiklošusią padėtį su koalicijos partneriais, bet už vyriausybės darbą atsako ministras pirmininkas. Teisinė prasme, šitos išvados tai nėra teismo sprendimas. Ir natūralu, kad tas išvadas priėmė dalis antikorupcijos komisijos narių. Ir aišku, tai nėra net Seimo sprendimas. Liberalai mato alternatyvų ir šiuo atveju aš manau, kad kiekvieno politiko, Seimo nario ar vyriausybės nario yra atsakomybės klausimas visgi elgtis taip, kad likus pusiai metų iki eilinių Seimo rinkimų valstybėje būtų išlaikyta rimtis, užtikrinti valstybės svarbiausių institucijų veiklą. Europos vadovų tarybos posėdėje savaitgalyje dalyvavusi Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė ir dar 24 Europos Sąjungos valstybių vadovai pasirašė naująją Europos fiskalinės drausmės sutartį. Ši sutartis įpareigos Europos šalis laikytis griežtos finansinės drausmės ir vykdyti atsakingą ekonominę politiką. Pasirašiusios sutartį valstybės įsipareigoja tarpusavyje aptarti ir reikalui esant koordinuoti planuojamas stambes reformas. Jos taip pat turės informuoti apie savo planus skolintis finansų rinkose. Prezidentės teigimu, dabar pasirašydama sutartį Lietuva išreiškia tvirtą politinę valią laikytis fiskalinės drausmės. Pirmosios nepriklausomos Lietuvos premjerės, nepriklausomybės akto signatarės profesorės Kazimieros Danutės Prunskienės sveikata po truputį gerėja. Insultą patyrusios Lietuvos liaudies partijos pirmininkės būklė pirmadienio rytą išliko stabili, buvo pastebėti nežymus teigiami pokyčiai. 5 TV redakcinė kolegija profesoriai linki kuo greičiau pasveikti. Rusijoje baigiami skaičiuoti prezidento rinkimų paskutiniai balsalapiai. Rusijoje Centrinio rinkimų komiteto, patikrinusio 99% balsalapių duomenimis, dabartinis Rusijos ministras pirmininkas Vladimiras Putinas rinkimuose surinko 63,82% balsų. Rusijos ambasados Lietuvoje duomenimis prezidento rinkimuose balsavimo teisę pasinaudojo 4661 Lietuvoje gyvenantis Rusijos pilietis. Tai 70% daugiau nei per praėjusius parlamento rinkimus. Kas 12 lietuvis mūsų šalyje prie mobiliojo interneto jungiasi kiekvieną dieną. Ta parodė tyrimų kompanijos TNS LT atlikta apklausa. Mobiliųjų renginių naudotojai internete per dieną vidutiniškai praleidžia apie 20 minučių ir dažniausiai tikrina elektroninį paštą, o rečiausiai naudojasi interneto bankininkystės paslaugomis. Per du paskutinius 2011 metų ketvirčius gyventojų teigiančių, kad naudojasi išmaniaisiais telefonais skaičius, Lietuvoje išaugo nuo 12 iki 20%. Nuo besinaudojančių jų planšetiniais kompiuteriais per tą patį laikotarpį padaugėjo atitinkamai nuo 3 iki 4%. Savaitgalį Vilniaus Litexpo parodų rūmuose praūžė tarptautinė turizmo paroda Vivatur 2012, kurioje turizmo srities profesionalai pristatė naujausias turizmo tendencijas ir galimybes. 2012 Seimo nutarimu paskelbti muziejų metais, tad Vilniaus miesto stende buvo pristatyti Vilniaus muziejai ir miesto kultūrinis paveldas, o išmaniųjų telefonų naudotojams pademonstruota interaktyvi naujovė turizmo taikomoji programa. Iš tiesų džiaugiamės galėdami pristatyti naujieną. Tai yra visiškai nauja turizmo aplikacija, kuri vadinasi Vilnius Turizm ir yra skirta tiek vilniečiam, tiek ir turistam.
Ši aplikacija yra tarsi virtualus gidas, kuris suteikia galimybę turėti visą svarbiausią informaciją vienoje vietoje, tai yra išmaniajame telefone. Aplikacija yra visiškai nemokama, tiesiog ją siunčiant naudojamas interneto ryšys. Sporto pasaulis. Turkijoje vykstančiame Europos moterų šachmatų čempionate Lietuvos didmeistrė Viktorija Čmilytė ir toliau žengia be pralaimėjimų. Dabartinė Europos čempionė iškovojo trečią iš tiek pat galimų vietų. Trečio rato mače Lietuvos atstovė laimėjo prieš du taškus turėjusią Jovaną Vojinovič iš Juodkalnijos. Europos moterų šachmatų čempionė Turkijoje paaiškės po 11 ratų kovo 13 dieną. Prancūzijoje vykusio teniso profesionalų asociacijos Challenger serijos turnyre dvejetų varžybas laimėjo lietuvis Laurynas Grigelis ir baltarusis Vladimiras Ignatikas. Jie finale sekmadienį 4-6, 7-6, 10-0 nugalėjo Vokietijos atstovą Dustiną Brauną ir Britą Jonathaną Merėjų. Už pergalę dvejetų varžybose Grigelis ir Ignatikas pelnė po 90 ATP dvejetų klasifikacijos taškų bei 2650 eurų čekį. Na ir orai. Šią naktį atšals net iki minus 7, ryte bus dar laipsnių šalčiau, iki minus 8, tačiau įdienojus sušils iki 3 laipsnių šilumos. Panašu, kad šią savaitę žiema dar neketina trauktis, tad pasirūpinkime šiltesnę aprangą. Tiek naujienų šiandien, dėkoju už dėmesį, geros dienos.